Okay, let's go. O ko nesprendimas, jeigu trūksta statramsčių. Dabar visus tos statramščius išnarstysiu. Jums statramščių jums reikia sunkiosios artilerijos. Dabar iški pistelim. Na, su šituoju reikia biškį pakentėti, nes tenis matosi lenda jau kažkur į vidų. Gali būt, kad jau yra atremtas į kažką, gal kokį kreslą laiko ar kažką. Tai aš jo pašalinti neskubėsiu. Dabar aiškiai matosi, šitoj pusėje matote eina šlaitas ir šitoj pusėje eina šlaitas, nors čia už sienos yra kambarys. Tai ko gero, čia kai darė rekonstrukciją, paliko tą seną šlaitą, šitą šlaitą viduj, kažkokiu būdu įrengė sieną. Dabar bandysiu šitą šlaitą atsiardyti. Čia dar lubų nenoriu ardyti, nes gali pradėti brėti viskas ant galos, neaišku, ko ten prikrauta. Gali būti, kad irgi kokiu nors piūrio, nors spaliu. Ir ta plokštė prisukta su gipsiniais varžtais, tai rupūžė nepasiduoda. Va, visur ant varžtų. Jo gabaliukais plyšta. Žodžiu, matosi dabar šitas vidinis stogo susikirtimas, tarpšlaitis. Čia dabar eina šitas šlaitas priestato. Ir dabar pradedu suprast, kaip patekti į aną kambarėlį. Ir ten, va, matau, irgi spaliai visur. Tai čia dabar tas plokštės atsidengsiu. Atardysiu lentas, ko gero, čia vėl turėsiu krūvą spalių. Ar pjuvenų, sunku pasakyti, bet kažkas tai tikrai matosi biraus. Noriu patekti į aną kambariuką, kaip sakiau, kad galėčiau visas šiukšlės mest pro langą. Tada pateksim į tą dar vieną laiptinę, ten kur durys buvo užrakintos. Ir gal per tą laiptinę pavyks pašalinti visą grūzą. Žiūrėkit, koks špaklių sluoksnis. Vis tiek biški žmonės bandė pralyginti, kaip sakant, atstatyti geometriją. 5 mm špakliaus užkrauta. Nu jo, ir varžtas, ir vinis, visko čia yra. Dar vienas dalykas, dažnai pastebėjau, tokias darant rekonstrukcijas, vis tiek tas namas kažkada buvo tokia pusiau rekonstrukcija daryta. Tai visada klientai sako, oi, čia namas apšiltintas, stogas apšiltintas, čia, ta prasme, labai daug nieko daryti, kaip ir nereikia. Bet iš tikrųjų, tai kai atsiradai randi tokį apšiltinimą, nežinau, ar čia galima pavadinti apšiltinimu. Kažkaip anksčiau žmonės, nežinau, kitaip matyt mąstydavo apie apšiltinimo pačią, kaip pasakyti, techniką, kaip tai reikia daryti, kad būtų iš tikrųjų šilta. Tiesiog sumesdavo tą vatą. Tai va, ir čia va gyvas pavyzdys. Dabar matau, va čia kaip yra tarpšlaitis. Šita gegnė va turi tokią įpjovą.
Tai čia šitą taršlaitį galbūt laiko va čia va kur nors. Išeina, kai labai nori. Iš tikrųjų tai vata be tenais garo barjerų, be priešveinių plėvelių, tai yra visiškai bergždžias reikalas, nes vėjas cirkuliuoja tarp tokių visokių brusų, traukia kiaurai, vėjas juda, šaltas, šiltas, oras maišosi, tai mažai čia naudos iš tikrųjų. Veidas jų nelabai džiaugiasi. Kažką pradedu matyt, kas ten. O, dieve. Pilna pjuvenų. Va dabar matosi konstrukcijos ypatumai. Tai va šita buvusi stogo gegnė eina tiesiai padėta ant seno murloto. Tai reiškia šitą vietą nelabai kažką gal ir laiko, o laiko va šitą gegnę viską. Tai norint čia ją pašalinti, reikės čia kažkokią daryti atramą. Čia žinoma darysis krėslas, naujas krėslas, anoj patalpoj. Tie pagaliukai žiaurus reikalas. Kaip jie sunkiai ardosi. Eina savo. Dabar ant žemės jovalas reikia susirinkti viską, susidėti kažkur į vieną vietą, paskui išmesiu pro langą, bet reikia, kad čia būtų švaru, nes dabar atidenginėsiu ir tenais pjuvenos. Dabar galima bandyti atidengtą sieną, atidenginėsiu šią nuo pačios, nes čia pradės viskas krist. Jeigu pradėčiau ardyti nuo viršaus, tai apatinės lentos man užvirstų, paskui reikėtų kastis. Tai pradėsiu ardyti nuo pačios ir eisiu po biškį viršų. Jeigu reiks atsikasiu. Apsivaliau spalius. Dabar matau tą sieną, matau, ką čia reikia toliau daryti. Matau, kad yra styga. Šitos stygos dabar paleis dar nenoriu, nes čia matosi per kaltą laiko šitą gegnę. Tai dabar planas, galvoju, reikia eiti iš anos pusės į kambariuką ir iš ten pradėti pardyti sieną. Gal dar tos brusus nusipjausiu, tuos du stačius ir tada eisiu į kitą kambariuką. Matosi turbūt visa Armani kolekcija vaikiškų rūbų. Anksčiau irgi mėgdavo žmonės
rūbus visus nereikalingus kišti paliepęs. Tai jo, čia nieko naujo. Matau ant perdangos spaliai. Irgi nieko įdomaus. Gal tą lentą reikia pabandyti atsilupti. Matysis, kas ten per situaciją. Čia užkalta lentom, čia kažkoks kliautas. Neaišku, ką iš čia veikia viduj. Na vis tiek, manau, dabar reikia eiti tą kitą kambarį. Ir iš ten išsiversti šitą sieną. Tai čiumpam laužtuvą. Ir einam, manau. Laužtuvas. Opa. Einam. Su manim. O į tą kambariuką noriu papult. Į jį papult reikia per šitas duris. Raktai. O šitas. Olia. Tai va čia dar nebuvau atėjęs su jumis. Žiūrėkit, čia kas vyksta. Čia yra ta kita pastato dalis. Čia kur sakiau, anoj pusėje židinys, tai šitą sieną griausis. Šitas židinys išsiardys. Čia žiūrėkit, koks antikvaras. Singer. Nu jo, čia metai. Ir šitoje vietoje irgi padarysim duris, nes čia bus tamboras ir ten bus įėjimas į darbo kambarį. Tai einam į viršų. Tai matot, kaip stogas irgi surinktas. Matosi senos bėgnės, kurios yra laiko dar visą konstrukciją. Čia, ko gero, va, šitas kambarėlis. Ir čia viršau, kur mačiau visas sudėtas tas skudurinas. Mato, čia kaip supelyje. Tai va, jeigu aš atsiardysiu tą sieną, galėsiu per šitą langą viską lengvai pašalinti. Bus tobuli reikalai. Tai griebiam. Kaip visada nežinau, nuo ko pradėti, reikia atsiplėšti kokį nors vieną kampiuką, kad būtų kur užkišti laužtuviuką. Žiūrėkit, kaip maskatuojasi. NASA technologijos šilumos atspindys. Nešypsau. Čia atrodo, kai, nežinau, kai koks vagonėlis rusiškas, tarybinis, toks lenktas kampas. Interesnai. Čia bent jau matau, kad visur plokštė. Ta plokštė bus ant papkinių vinių, ko gero. Tai čia nusardys lengvai, nėra. Šitą sieną taip pat gipsas. Ten, kur mažiausiai tikėjausi, radau dar vieną plytinę sieną. Žiūrėkit. Mūras. Tai kas čia, žiūrėkit, irgi. Nebesuprantu jau čia, kur mūras, kur ne mūras. Žiūrėkit, kaip reikia.
Mūras maskatuojasi. Tas bent jau pats nugrius, griauti jo tikrai nereikės. Dabar nenoriu pagriūtų, nes čia užsiversiu grūzų. O grūzą, kaip sakiau, bandysim visą sugrūst čia palaiptais. A ten yra sklepas, rūsys, kurį noriu užpilt. Tai ten viską ir suversim. Čia kokias meno kūriniai. Čia vaikų žaidimo kambarys kažkoks buvęs. Animatoriaus studija. Kakės makės kambarys. Čia matote irgi kokie meno kūriniai. Tiesiai ant sienos tapyta. Suskaičiuokim, kiek kartų remontai daryti. Tai jeigu skaičiuojant plokštę 1, 2, 3, 4, 5, 6 sluoksniai tapetų. Daugias sluoksnis tapetas. Ką, vieną pirmą mūšį laimėjau. Turiu išsigriovęs sieną, sujungiau patalpas. Dabar jau gavęs konteinerį galėsiu lengvai pašalinti visas šiukšlės. Tikiuosi, kad rytoj atveš, jeigu neatveš, tai ne kažką reikės stabdyti darbus. Nes be konteinerių tai ne iš vietos. Kažkodėl turiu jausmą, kad čia irgi bus paliai. Kaip sakant, jaučiu. Bandom žiūrėti. Ogi taip, reiškia, jau pradedu susipažinti su tą statybą. Jau spalį. Mūsų sklepas. Čia ruošiamės dar skleisą vizą. Jau kažkas gerai buvo, matom. Reikia jų išpenėti. Ir viskas. Dvigubas mūras. Su 5 centimetrais vatos per vidurį. Va čia tai jo